Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Rama Rama. Hare Hare. Hare Hare. Well, when I entered the room, it was a little bit cold. So I had to warm up the room. Kai aš įėjau, čia buvo šiek tiek šalta, bet aš nutariau šiek tiek viską apšildyti. I have to see you. So today is a very special day on our Vaishnav calendar. Taigi šiandieną mūsų Vaishnav kalendoriuje yra labai ypatinga diena. Because this is the day that we become conscious of Krishna. Tai yra diena, kada mes tampam sąmoningi apie Krishna. We become conscious of Krishna. Įsisąmoninam Krishna. Because it's his appearance day. Kadangi tai yra jo atėjimo diena. We fast for Krishna. Mes pasninkaujame dėl Krishnos. We know we're going to spend the whole day with Krishna. Ir žinome, kad visą dieną praleisime kartu su Krishna. We're going to stay up till midnight for Krishna. Ir iki pat vidurnačio liksim su Krishna. And we're going to chant Hare Krishna all day. Ir visą dieną kartosim Hare Krishna. And we're going to do kirtan all day. Ir visą dieną kirtanosim. And we're going to offer wonderful foodstuffs for Krishna to enjoy all day. Visą dieną siūlysime Krishnai nuostabius patiekalus, kad jis mėgautųsi. And then we'll enjoy taking Krishna prasadam. Ir po to pasimėgosime mes, ragaudami jo prasadą. So this is the day, the number one day of the year that we're conscious of Krishna. Taigi tai yra diena numeris vienas metuose, kada mes taip pat tampame Krishna sąmoningi. So for us, this is one day in a year. Taigi dėl mūsų tai yra tik viena diena metuose. For the pure devotees, they do this every day. Ir atyri atsidavę, tai turi kiekvieną dieną būtent tokią. Every day thinking of Krishna. Kiekvieną dieną galvoja apie Krishna. Every day doing everything for Krishna. Kiekvieną kartą viską daro tik dėl Krishnos. Conscious of Krishna every moment. Kiekvieną momentą jie sąmoningi apie Krishna. Of every day. Kiekvieną dieną. And this is called in Sanskrit Krishna Bhavnamrita. Ir tai vadinasi Krishna Nama Bhavamrita sanskritu. Tasting the nectar, the amrit. Ragauti nektarą, amrita. Of the feelings and emotions, the bhavana. Bhavana, emocijas ir jausmus. That we have for Krishna. Jausime, kuriuos turime Krishna. So Krishna Bhavnamrita is an experience of the heart. Krishna Bhavanamrita tai yra širdies patirtis. Prabhupada translated Krishna Bhavanamrita into Krishna consciousness. Šrila Prabhupada išvertė Krishna Bhavanamrita į Krishnos sąmonę. Because there is no such word as Bhavanamrita in the Western languages. Kadangi vakarų kalbose nėra tokio žodžio Krishna Bhavanamrita. In Sanskrit it's there. Bet sanskritu taip galima kalbėti. In Hindi it's there. Ir netgi Hindi galima taip pasakyti. In Bengali it's there. Ir netgi Bengalų kalba tai galima. They can understand Bhavanamrita. Jie gali suprasti Bhavanamrita. But there are no such words in English or your Lithuanian language. Bet lietuviškai ir angliškai tokių žodžių nėra. So we say Krishna conscious. Todėl mes sakome Krishna sąmonė. But the different words give different concepts. Bet skirtingi žodžiai duoda šiek tiek skirtingas koncepcijas, supratimą. Krishna conscious gives a conception of the intellect, the intelligence. Krishna sąmonė duoda tokį supratimą, tarytum tai būtų intelektus suvokimas. And Krishna Bhavnamrita gives a concept of the heart. O Krishna Bhavanamrita tai duoda supratimą apie širdį. You understand? Ar suprantate? Yes or no? Yes. Okay. So we want to experience Krishna Bhavanamrita. Taigi mes norime patirti tą Krishna Bhavanamrita.
We want to bring the consciousness of Krishna down to the heart. Mes norime tą Krishnos sąmonę nuleisti tiesiai į širdį. I say down to the heart because the head is higher than the heart in the human body. Aš sakau žemyn į širdį, todėl kad mūsų intelektas, protas, galva aukščiau negu širdis. But the correct way to explain it is to bring consciousness of Krishna up to the heart. Bet iš tikrųjų tiksliau būtų, kad pasakyti, kad pakelti mus į Krishno sąmonę aukščiau. Because the heart is more noble than the mind and the intelligence. Todėl, kad širdis yra kur kas didingiau negu intelektas ar protas. The heart is higher consciousness than the mind and intelligence. Širdis tai yra aukštesnė sąmonė negu intelektas ar protas. And the heart is what Krishna is interested in, not in our consciousness. Ir iš tikrųjų Krishna yra jam jį domi mūsų širdis, ne tiek mūsų intelektas ar protas, mūsų sąmonė. The heart controls the consciousness. Ir širdis iš tikrųjų kontroliuoja visą sąmonę. I can give you an example from your own life to make this clear. Aš galiu duoti pavyzdį iš jūsų pačių gyvenimo, kad jūs tai suprastumėt. Do you all remember when you were teenagers? Ar visi atsimenat, kaip buvot paauglės? Do you remember the first time you fell in love? Ar atsimenat, kaip pirmą kartą jūs įsimylėjot? And because you had that feeling in your heart, you were always thinking of that person. Ir kada jūs turėjot tą jausmą širdies, visada galvojot apie tą asmenį. So what's in the heart controls what's in the head. Ir tai, kas jūsų širdyje, iš tikrųjų kontroliuoja tai, kas jūsų galvoje. So when our heart opens up and we feel the love for Krishna, ir kai širdis atsiveria, mes jaučiame meilę Krishnai. Then we're always going to be thinking of Krishna. Ir tada visada galvosim apie Krishna. Talking about Krishna. Kalbėsim apie Krishna. Hearing about Krishna. Klausysimės apie Krishna. Just like when we were teenagers and we had our first love. Lygiai taip pat kaip tie paaugliai, kada buvo įsimylėję. You always like to hear about that person that you were in love with. Ir jūs visada norite klausytis apie tą žmogų, kurį įsimylėjot. If people were talking about that person, you wanted to hear everything. Kas kam bekalbėtų apie tą žmogų, jūs iškart norite paklausyti, kas ten ką kalba. Because that person was in your heart. Kadangi tas žmogus jūsų širdyje. And you like to tell your friends about this wonderful person that you now have very strong feeling for. Ir jūs norite pasakoti apie tai savo draugams, kadangi jūs turite tokį stiprų jausmą tam žmogui. So when we have that feeling for Krishna, that feeling of love, ir kada mes turim tą jausmą Krishnai, meilės jausmą jam, we just want to hear about Krishna. Mes norim klausytis apie jį. We just want to talk about Krishna. Mes norim kalbėti apie Krishna. We just want to share our realizations about Krishna. Ir norim pasidalinti tais tą patirtim apie Krishna, kurią turime. We just want to share our different pastimes that we know about Krishna. Ir norim pasidalinti tuos žaidimus, įvykius apie Krishna, kuriuos mes žinome. Because we're experiencing Krishna Bhavnamrita, the nectar of the emotions and feelings that we have for Krishna. Ir mes norim pasidalinti Krishna Bhavnamrita tuos jausmus, emocijas, kurias turime savo širdyje. Now, if we don't have any feelings for Krishna in our heart, ir jeigu mes neturime jokių jausmų Krishnai savo širdyje, it will be difficult to think about him. Labai bus sunku apie jį galvoti. You won't talk about him so much. Jis nekalbės apie jį labai daug. You talk about the things that you're most interested in. Ir jūs kalbėsite apie tos dalykus, apie kuriuos jūs domitės, kuriais domitės. You want to hear about the things that you're most interested in. Ir norėsit klausytis apie tos dalykus irgi, kuriais esate labai susidomėjęs. So what we want to do is to become more interested in Krishna than anything else. Ir ką mes norim padaryti, mes norime tapti labai susidomėjusiais Krishna, nei ką kito, nei kuo kito. So that we will always remember Krishna. Todėl mes visada prisimenam Krishna. This is called smaranam.
Tai vadinasi smarana. And I'm going to share with you today the smaranam mantra. Ir aš šiandieną su jumis pasidalinsiu smaranam mantra. If you chant this mantra, you will always remember Krishna. Jeigu jūs kartosite tą mantrą, jūs visada atsiminsit Krishna. It goes like this. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. You can always be chanting Hare Krishna. Ir visada galite sau kartoti Hare Krishna. It doesn't have to be external. Tai neturi būti kažkas išoriško. Doesn't have to be loud. Ir nereikia būti labai kartoti ją garsiai. Haridas Thakur was the Nam Acharya. Haridas Thakur buvo švento vardo Acharya. He chanted 3 lakhs of names every day. Jis kartojo kasdieną 3 lakhus šventų vardų. That means 192 rounds. Tai reiškia 192 ratus per dieną. Every day. Kasdien. He would chant the first 64 rounds externally. Ir pirmus 64 ratus jis kartodavo išoriškai tiesiog. Loudly. Garsiai. So that people within the vicinity could hear. Kad žmonės galėtų girdėti aplink esantis. Which people were in the vicinity? Vicinity means in that area. Reiškia aplink esantis žmonės. The trees were there. Ir netgi medžiai, kurie ten buvo. The flowers were there. Ir gėlės. The birds were there. Paukščiai. The insects were there. Vabzdžiai. Sometimes there were some dogs and cats there. Kartais ten buvo ir katės, ir šunys kažkokie. Sometimes some human beings were there. O kartais žmonės. But everybody heard in that area where he was, they heard his first 64 rounds. Ir visi, kas buvo aplinkui, jie visi girdėjo jo pirmus 64 ratus. And he chanted those 64 rounds for everyone else's benefit. Ir jis kartojo juos visų kitų labui taip pat. The second 64 rounds he chanted very softly. Ir antrą 64 ratus jisai antruosius kartojo pašnibždomis. And this was specially for Krishna. Ir tai buvo kaip ypatingas pasiūlymas Krishnai. He chanted softly with much feeling Krishna's name. Labai lengvai kartodavo su didžiuliu jausmu Krishnos vardą. The way a lover whispers softly into the ear of his beloved. Taip kaip įsimylėjęs žmogus pašnibždomis kažką tai sako savo meilei. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama. Hare Rama, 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 Hare Hare. Very intimately. Labai intimiai. Just for him and Krishna. Tik tais tarp jų dviejų, jam ir Krishna. His last 64 rounds he chanted silently. Ir paskutinius, trečiuosius 64 ratus jisai tyliai kartodavo. Just within his consciousness and within his heart. Savo sąmonėje ir savo širdyje. And that he did for his benefit. Ir jisai tai darė jau dėl savo labui. So, when you chant internally, kai jūs kartuojate viduje, who's doing the chanting? Kas iš tikrųjų kartuoja? The heart. The heart or? Širdis arba mind. Protas. The mind is the most difficult to control. Protą labai sunku, sunkiausia kontroliuoti. But, manas. He would chant 64 rounds internally. It means his mind was chanting 64 rounds, 1 lakh names. Tai jis kartodavo viduje. Tai reiškia, kad jo protas kartodavo 64 ratus.
Because if your mind becomes a Vaishnava, it's very simple and easy for you to be a Vaishnava. Todėl, kad jeigu jau jūsų protas tapo Vaishnava, tai jums pačiam būti Vaishnava labai paprasta ir lengva. But if your mind is only concerned with indriya tripti, with sense gratification, then it's very difficult for us to become a Vaishnava. Bet jeigu jūsų protas susidomėjęs vien tik tais jausmų tenkinimu, tai labai sunku būti Vaishnava. Now, Haridas Thakur was not allowed into the Jagannath Puri temple. Haridas Thakuro neįleido į Jagannath Puri šventyklą. So, he sat near a tree named this a Bakul tree, which later became known as Siddha Bakul, because that tree heard Haridas chanting year after year. Ir jis sėdėjo po medžiu, kuris vadinosi Bakula, po to jisai tapo Siddha Bakula, kadangi jisai iš metų iš metus klausėsi, kaip kartojo Haridas Thakura. And from that tree he could see the chakra on top of the temple. Ir nuo to medžio sėdėdamas po to medžiu jisai galėdavo matyti šventyklos čakrą ant pačio viršaus. And Lord Chaitanya came every day to deliver Jagannath Mahaprasad to Haridas Thakur. Ir viešpats Čaitanya kasdien ateidavo, kad atneštų Haridasui Thakurui Jagannathos prasado, Mahaprasado. Haridas Thakur was such a great Vaishnava that Sri Chaitanya Mahaprabhu acted like his servant and brought him prasad every single day of his life. Haridas Thakura buvo toks išaukštintas vaišnavas, kad netgi pats viešpats Čaitanya kasdieną atnešdavo jam prasadą. Just like Arjuna was such a great devotee that Krishna became his chariot driver. Kaip pavyzdžiui, Arjuna jisai buvo toks ypatingas atsidavęs, kad Krishna tapo juo vežėju. What do we call a chariot driver today? Ir ką mes vadiname šiandieną vežimo vežiku? Taksi. Rikšavala. Rikšavala. Krishna became the rikšavala for his devotee. Taigi Krishna tapo tuo rikšavala dėl savo atsidavusio. These devotees are so great that Krishna serves them. Ir tie atsidavę tokie nuostabūs, tokie didus, kad Krishna pats tarnauja jiems. Now, Narad Muni, he was looking for the greatest Vaishnava. Ir Narada Munis ieškojo pačio ypatingiausio, didžiausio Vaishnava. And everyone said, if you want to go and meet the greatest Vaishnava, you have to go and take darshan of Prahlad Maharaj. Ir visi jiems sakė, kad jeigu tu nori surasti patį didžiausią, geriausią Vaishnavą, keliauk pas Prahladą Maharadžą. So, Narada Muni went to see Prahlad. Taigi Narada Munis nukeliavo pas Prahladą. You are the greatest Vaishnava. Ir jis pradėjo jam sakyti, tu pats didžiausias Vaishnava. Never did you ever forget Krishna, not for one minute. Tai nepamiršti Krišnos nei vienai minutį. Everyone is glorifying you as the topmost Vaishnava. Ir visi šlovina tave kaip patį iš labiausiai išaukštintą Vaishnava. And he offered his dandamat pranams and took the dust of his lotus feet. Ir jisai nusilenkė dandavatose ir paėmė pėdų, užsidėjo savo ant galvos. But Prahlad said, no, I'm not a exalted Vaishnava. Bet Prahladas paprieštaravo, ne, aš nesu joks išaukštintas Vaishnavas. If you want darshan of the topmost Vaishnava, you came to the wrong place. Ir jeigu tu nori iš tikrųjų pamatyti didžius Vaishnavas išaukštintus, tai tu ne į tą vietą patekai. I'm so sorry that you had to come here and waste your time. Aš labai atsiprašau, bet tu tikriausiai švaistai savo laiką bergždžiai. But it's not a complete waste because I can tell you where to go to actually meet the topmost Vaishnava. Bet gal tu ne visai bergždžiai praleisi čia savo laiką, nes aš tau pasakysiu, kur iš tikrųjų reikia nueiti, kad sutiktum tikrus Vaishnavus. And Narad Muni said, you consider someone else a greater Vaishnava?
Ir Narada Munis paklausė, tu ką dar galvoji, kad kažkas yra aukščiau už tave, vaišnavai kažkokie? Who is that Vaishnava? Kas tie vaišnavai? And Prahlad Maharaj said, that Vaishnava is Hanumanji. Ir Prahlada tada pasakė, tas vaišnavas yra Hanumanas. In his heart is Sita and Rama. Ir jo širdyje yra Sita ir Rama. So immediately Narada Muni went to take darshan of Hanumanji. Ir tada Narada Munis iš pat karto nukeliavo, kad gautų Hanumano darshaną. And he started glorifying all his lilas that he did in service to Lord Ram. Ir tada atvykęs ten, jis iš karto pradėjo šlovinti visus žaidimus, lilas Hanumano, kaip jisai nuostabiai tarnavo Sitai ir Ramai. He had such great love and such shraddha at the lotus feet of Ram that he would take these giant boulders and write the name of Ram on them and float them on the ocean to build a bridge to Lanka. Ir jis turėjo tokį didžiulį tikėjimą ir meilę viešpačiui Ramai ir Sitai, kad jisai ant tų didžiulių akmenų užrašydavo vien tik tais Ramos vardą ir galėjo pastatyti didžiulį tiltą į Lanką. And he said, you are the greatest servant of the Lord. Ir Narada Munis pasakė, tu pats didžiausias, galingiausias viešpaties tarnas. You are the topmost Vaishnava. Pats labiausiai išaukštintas Vaishnava. And Hanumanji said, yes, I served my Lord. Ir Hanumanas pasakė, taip, aš tarnavau. But I am not the topmost Vaishnava. Bet aš ne pats labiausiai išaukštintas Vaishnavas. You want the darshan of the topmost Vaishnava? Tu nori pamatyti tuos tikrus išaukštintus Vaishnavas? Then you must go to see the Pandavas. Jei tu nori, tada keliauk pas Pandavas. They were such great Vaishnavas that the Lord served them. Jie tokie išaukštinti Vaishnavai, kad pats Krishna tarnavo jiems. That's how great Vaishnavas they were. Tai gali įsivaizduoti, kokie jie buvo išaukštinti Vaishnavai. That Krishna became the rickshawala to serve his devotee. Krishna tapo paprasčiausiai rickshawala, kad tarnautų savo atsidavusiam. And in the same way, Sri Chaitanya Mahaprabhu became the servant to bring the prasad and feed every day Haridas Thakur. Ir lygiai taip pat viešpats Čaitanja tapo tarnu, kad kiekvieną dieną galėtų ateiti pas Haridasą Thakurą ir maitinti jį. And he said, Haridas Thakur is the Nam Acharya. Ir Haridasą Thakurą yra Harinam Acharya. You don't have to even go to Vrindavan anymore. Ir tau nereikia eiti netgi į Vrindavaną. Lord Chaitanya said, Jekane Krishna Nam, Shekane Vrindavan. That wherever the holy name is chanted, that is Vrindavan. Ir viešpats Čaitanja pasakė, kad ten, kur kartojamas šventas vardas, ten ir yra Vrindavanas. So you just take darshan of Haridas Thakur, and that is Vrindavan. Ir jūs pamatykite, susitikite su Haridasu Thakuru, ten ir yra Vrindavanas. So wherever the holy names are chanted, that is Vrindavan. Taigi, kur bebūtų kartuojamas šventas vardas, ten yra Vrindavanas. And today, all of us, we turned Kaunas into Vrindavan. Ir šiandieną mes visi Kauną pavertėme Vrindavanu. We made this Vrindavan Dham. Mes tiesiog padarėme šią Vrindavaną Dhamą. By our chanting. Savo kartuojimu. Because our chanting transported our hearts to the lotus feet of Sri Krishna. Taigi mūsų kartojimas perkelė mūsų širdis į Vrindavaną. During that kirtan, everyone was giving their full energy to chanting the glories of Krishna's name. Kartodami mes pilnai įdėjom visas jėgas, kad pašlovintume Krishna. No one was thinking of sense gratification. Niekas negalvojo apie jausmų tenkinimą. Everybody was enjoying the nectar of Krishna's holy name. Visi mėgavosi šventų Krishnos vardų nektaru. And that is bhakti yoga. Ir tai yra bhakti yoga. Krishna explains it in Bhagavad Gita. Krishna paaiškina apie tai Bhagavad Gita. Susukam kartum avyayam. Everything you do is susukam. More joyful and sweet than anything else. Ir Krishna sako, kad kas kartą, kai tu tik tais darysi, tai
tai bus vis labiau ir labiau džiaugsminga. You become so joyful chanting Krishna's names in the kirtan that you reach the platform of liberation, Brahmabhuta. Jūs tapsite tokiu pakilėtu, kartodami šventą vardą, kad jūs pasieksite išsivadavimą Brahmabhuta. Brahmabhuta prasanatma. And at that stage you're only experiencing nectar. Ir toje būsenoje jūs jausite tik tais nektarą. Na sochati, na kankšati. No hankering, no lamenting. Jokių blaškimosi ir jokių liūdesio. Keval ananda kanda. Simply the path of bliss and ecstasy. Paprasčiausiai palaimos ir ekstazės kelias. This is bhakti yoga. Tai yra bhakti yoga. And what is the meaning of yoga? The Sanskrit word yoga. What does it mean? Taigi, ką reiškia sanskrito žodis yoga? No, not beginning. Ne, ne pradžia. Connection. Connection is close. Susijungimas tai arti jau. Unification is very close. Vienybė irgi labai arti. Union is the normal translation of the Sanskrit word yoga. Vienovė sąjunga yra tai vienintelis jogos vertimas. But not the union of husband and wife, but the union of the human with God. Taigi sąjunga tai ne tarp vyro ir moters, bet tarp sielos ir Dievo. But today, because it's a special day, I'm going to share with you a more profound meaning of yoga. Bet kadangi šiandien yra ypatinga diena, aš pasidalinsiu su jumis dar gilesnė prasme, ką reiškia žodis yoga. For us today, yoga will mean reunion. Dėl mūsų šiandieną yoga reiškia atgimimas susijungime. Reunion means we were together, then we left, but now we're coming back together again. Dar kartą susijungimas, tai yra, kad mes jau buvom susijungę, mes palikom tai ir dabar vėl susijungėme. Reunion is sweeter. Ir atgimimas, susijungimas yra labai saldus. Because I have the realization I made a mistake and now I'm coming back to Krishna for a reunion. Ir aš supratau, kad aš padariau klaidą, aš palikau, bet šiandien aš sugrįžtu pas Krishna. And I will never leave Krishna ever again. Ir aš niekada daugiau jo nepaliksiu. Bhakti yoga. What is the meaning of bhakti yoga? Ir kokiagi bhakti yoga žodžio prasmė? Bhakti means devotion. Bhakti reiškia atsidavimas. So the reunion will be filled with devotion. Taigi atgimstanti sąjunga bus pilna atsidavimo. The reunion will be filled with feelings of loving devotion. Tai bus pilna atsidavimo ir meilės jausmų. And where does the feelings of devotion come from? Ir iš kur ateina tie atsidavimo jausmai? From the heart. Iš širdies. Krishna says in Bhagavad Gita, Suridam sarva bhutanam. I have a sweet heart for all the living entities. Ir Krishna sako Bhagavad Gitoje, aš turiu saldžią širdį visoms gyvoms esybėms. So now in our reunion with Krishna, our loving devotion, we are going to have a sweet heart for Krishna. Taigi susijungdami, prisijungdami vėl su Krishna, prie Krishnos, mes turėsime tokią saldžią širdį. So Krishna has a sweet heart for you, you have a sweet heart for Krishna, you are now sweethearts. Ir Krishna turi saldžią širdį dėl jūsų, jūs turite saldžią širdį dėl Krishnos, taigi jūs dabar saldžiosios širdelės. And where does Krishna reside in the human body? Taigi kur Krishna gyvena žmogaus kūne? In the heart. Širdyje.
So the whole process of bhakti yoga takes place in the heart. Taigi visas bhakti yogos procesas įvyksta širdyje. Not outside. Ne kažkur kitur. Not external. Ne išorėje. But internal. Viduje. This is called the antaranga shakti, the internal spiritual potency. Taigi tai vadinama antaranga shakti, vidinė dvasinė galia. And when we sing with feeling and experience this Krishna Bhavanamrita, we are tasting this antaranga shakti. Ir kada mes dainuojame su jausmu Krishna Bhavanamrita, mes pajaučiame tą antaranga shakti. This antaranga shakti is also called the hladini shakti. Antaranga shakti taip pat vadinama ir hladini shakti. And this hladini shakti is feminine. Hladini šakti yra tarsi moteriškos prigimties. It's the pure devotional love energy. Tai yra tyra atsidavimo ir meilės energija. Which is personified. Kuri yra įkūnita. By Shrimati Radharani. Personifikuota kaip Shrimati Radharani. This is Radharani's love energy. Tai yra Radharanės meilės energija. And we are connecting to that Ladini Antaranga Shakti through the glorious chanting of Krishna's holy names. Ir mes prisijungiame prie tos Ladini Antaranga Shakti per šventų dievų vardų kartojimą. So today is the appearance of Sri Krishna. Taigi šiandieną Krišnos apsireiškimas. And he's appearing in our heart. Ir jis apsireiškia mūsų širdyje. There's no difference between Krishna and Krishna Nam. Nėra skirtumo tarp Krišnos ir Krišnos vardo. There's no difference between Krishna and Krishna Dham. Nėra skirtumo tarp Krišnos ir šventų vietų susijusių su Krišna. There's no difference between Krishna and Krishna Rupa. Nėra skirtumo tarp Krishnos ir Krishnos formos. No difference between Krishna and Krishna Lila. Nėra skirtumo tarp Krishnos ir Krishna žaidimų. No difference between Krishna and Krishna Guna. Nėra skirtumo tarp Krishnos ir Krishnos savybių. No difference between Krishna and Krishna Prasad. Ir nėra skirtumo tarp Krishnos ir Krishnos prasado. No difference between Krishna and Krishna Sandesh. Ir nėra skirtumo tarp Krishnos ir Krishnai paukoto Sandesho. Everything connected to Krishna is also non-different than Krishna. Viskas, kas pasiūlyta Krishnai, nesiskiria nuo pačio Krishnos. So when the holy name of Lord Krishna appears like the rising sun in our heart, taigi, kaip Krišnos vardas pradeda kilti tarytum saulė mūsų širdyje, then we are experiencing Krishna Bhavanamrita. Tada mes pajaučiame Krishna Bhavanamrita. Or in English, Krishna consciousness. Arba lietuviškai Krishna sąmonė. So today is the day that we're going to start fresh in our bhakti yoga. Taigi šiandieną mes būsime šviežus mūsų Krishna sąmonėje. We're going to take it to the next higher level. Mes šiek tiek pakilsime į aukštesnį lygį. We're going to rededicate ourselves to Krishna's service. Mes vėl iš naujo atsidėsim Krishnos tarnystei. Through chanting Krishna's holy names. Kartodami šventus Krishnos vardus. And this reminds me of a class that Srila Prabhupada gave. Ir man primena tai viena Srilos Prabhupados paskaita. When he came to Los Angeles. Kai jisai buvo Los Angeles'e. He in 1975. 75 metais. He came twice. He came in February for 2 days. Jisai atvyko vasarį dviem dienom. And then he came to Los Angeles in July for 7 days. Ir kartą buvo Liepa 7 dienom. So in those 7 days he gave Bhagavatam class every morning. Ir per tas 7 dienas jis kiekvieną rytą skaitė Šrimad Bhagavatam paskaitą.
So one morning after giving class, Prabhupada asked, "Are there any questions?" Ir viena iš tų dienų Šrila Prabhupada paklausė, ar yra kokių klausimų. And he looked around the room. Nobody raised their hand. Ir pažvelgęs pamatė, kad niekas nepakėlė rankas. So then he said, "Does anybody have any questions?" Ir jis dar kad paklausė, ar kas nors iš jūsų turite klausimų. Again he looked, nobody was raising their hand. Ir vėl jis pažvelgęs pamatė, kad niekas nekelia rankas. He waited and waited. There was just complete silence in the room. Jis palaukė ir dar kad palaukė, bet buvo visiška tyla. So then Prabhupada decided that he would ask a question. Tada jisai nusprendė, kad jis paklaus klausimą Šrila Prabhupada. He said, "Is there any difficulty becoming Krishna conscious?" Jisai paklausė, ar yra kokių sunkumų, kad tapti Krishna sąmoningu. Everyone just sat there, nobody said anything. Ir visi tiesiog sėdėjo, tylėjo ir nieko nesakė. Then again he said, "Are you having any difficulty in Krishna consciousness?" Tada jis dar kad paklausė, ar pas jūs yra kokių sunkumų praktikuojant Krishna sąmonę. And we were all looking at each other and we were thinking, yeah, we're having some difficulty. Tada mes pasižiūrėjom vienas į kitą ir pagalvojom, na jo, tikriausiai pas mus yra sunkumų praktikuojant. But nobody said anything. Bet niekas nieko nesakė. So then Prabhupada said, "Is there any difficulty having kirtan?" Ar yra sunkumų kokių giedoti kirtaną? So we all said, "No." Mes visi pasakėme ne. Then Prabhupada said, "Are you having any difficulty dancing in the kirtan?" Ir paklausė dar Prabhupada, ar turite sunkumų kirtane šokti? And again we all said, "No." Mes sakėme ne. And then Prabhupada said, "Are you having any difficulty after the kirtan honoring prasadam?" Ar pas jūs yra problemos dėl to, kad po kirtano jūs negalite kažkaip taip ragauti, pagerbti prasadą? We all said, "No, Srila Prabhupada, no difficulty." Pasakėm, ne, čia jokių problemų nėra. And then Prabhupada said, "But that is Lord Chaitanya's 3-point program for becoming Krishna conscious, chanting, dancing and feasting." Ir tada Šrila Prabhupada pasakė, kad čia trys pagrindinės viešpaties Šaitanijos programos – kartojimas, šokis ir ragavimas prasada. So he said, "This path of bhakti yoga is not difficult." Ir šis bhakti yogos kelias nėra sunkus. It's simple if you make it simple. Tai paprasta, jeigu jūs visą tai paprastai padarot. And if you make it complicated, it becomes complicated. Jeigu jūs visą tai labai darot sudėtingai, tai viskas tampa sudėtinga. So I always remembered that. Ir aš visada atsimenu tai. So my focus was always on the kirtan and the prasad. Ir visada aš buvau susitelkęs į kirtaną ir į prasadą. And the dancing. Ir šokį. When I used to lead kirtan when I was younger, kai aš buvau jaunesnis ir kaip vesdavau kirtanus. I know that you're all thinking I'm very young, but actually not. Aš žinau, kad jūs galvojat, kad aš jaunas, bet iš tikrųjų aš jau nebe jaunas. So when I was younger and used to lead kirtan, I used to dance very enthusiastically. Kai aš būdavau jaunesnis ir vesdavau kirtanus, aš labai entuziastingai šokdavau. You know, with my hands and legs. Mano rankom ir kojom mosikuodamas. Like I would use Bharatanatyam things like that. Visus tos Bharatanatyam mudras naudodavau. And I would jump. Ir šokinėdavau. And go in circles. Ir ratus sukdavausi. Sing my heart out. Labai garsiai šaukdavau. And then eat 10 plates of prasadam. Ir maždaug 10 lėkščių prasado suvalgydavau. Lord Chaitanya's 3-point program. Bet čia ir yra trys viešpaties Čaitanijos programos. So if we do this, we can become fully Krishna conscious. Ir jeigu tai darysime, mes pilnai tapsime Krishna sąmoningi.
Which means that we will taste the nectar. We will experience Krishna Bhavnamrita, the nectar of our feelings of love for Krishna. Tai reiškia, kad mes pajausime, patirsime nektarą, Krishna Bhavnamrita, mūsų širdies nektarą. So that is the secret of Bhakti Yoga. Taigi tokia yra Bhakti Yogos paslaptis. This kirtan is the highest yoga. Tas kirtanas yra aukščiausiai yoga. Because the kirtan is Shabda Brahma. It's a spiritual sound vibration. Todėl, kad kirtanas yra Shabda Brahma, tai yra dvasinė garsinė vibracija. And the spiritual sound vibration purifies the heart. Ir dvasinė vibracija apvalo širdį. And opens up the heart chakra. Atidaro širdies čakrą. So we can experience directly our connection or our union with Krishna. Kad mes galėtume pajausti mūsų sąjungą ir ryšį su Krishna. So today, let today be the appearance of Krishna as his holy name in your heart. Taigi šiandien te būna ta diena, kada Krishna vėl apsireiškia ir sujungia jūs su jo šventu vardu. And wherever you are and wherever you go, you can be chanting Krishna's holy names. Ir kur jūs bebūtumėt, kur jūs bekeliautumėt, visada kartuokite Krishnos vardus. So I will share with you some ideas of how I do this. Taigi aš pasidalinau su jomis mintimis, kaip aš tai darau. I have kirtan in my head. Aš turiu kirtaną savo galvoje. I'll have a favorite melody, something very beautiful. Kai aš turiu man patinkamas melodijas, kurios labai kartais nuostabios yra. And I lead the kirtan in my head. Ir aš vedu kirtaną savo galvoje. And of course, when the kirtan's going in my head, it's the mind that's leading the kirtan. Ir kai mano galvoje vyksta kirtanas, tai aišku, ten protas veda tą kirtaną. And the kirtan becomes very ecstatic. Ir kirtanas tampa labai ekstatišku. And the melody gets higher and higher, and beautiful, sweet melody. Melodija vis labiau tokia kylanti, saldi. And in my mind, I'm imagining wonderful madanga playing and beautiful rhythms. Ir aš įsivaizduoju savo protę, kaip nuostabiai muša ritmu mridanga ir melodija nuostabi. And the kartels playing very sweetly, just like the gopis' ankle bells. Ir kartalai saldžiai groja, tarytum gopių varpelį ant kojų. And I have this wonderful kirtan in my head. Ir aš turiu tą nuostabų kirtaną savo galvoje. It's so wonderful that sometimes I get completely carried away. Ir kartais jisai toks saldus, kad aš tiesiog kažkur tai nuplaukiu. My wife will say something to me and I'm lost in a completely different world. Mano žmona man kažką tai sako, bet aš kažkur dingęs savam pasaulyje. And then she'll say, "Did you hear what I said?" Ir tada ji pajudina mane ir sako, ar girdėjai, ką sakiau? Oh, okay, I'm sorry, I was lost in a kirtan. Ir aš tada atsiprašau, sakau, aš kažkur nuskridau su kirtanu. So you may feel I'm not a kirtan leader. Ir jūs galite galvoti, kad jūs nesate kažkoks kirtano lyderis. But in your consciousness, in your heart, you can be the greatest kirtan leader. Bet savo sąmonėje, savo protėje galite būti vienu didžiausiu kirtano vedančiuoju. And you can lead kirtans with all your favorite melodies. Ir galite vesti kirtaną tenais su įvairiausiamis mėgiamiausiamis melodijomis. And in that internal kirtan, you have the best mridanga player. Ir savo vidiniame kirtane jūs galite turėti patį geriausią mridangos muzikantą. And the sweetest kartal players. Ir patį geriausius kartalo grojėjus. You can even hear a flute playing. Galit netgi girdėti tenais fleitos garsus. Maybe it's Krishna. Gal ten Krishna gros. Playing the flute. Groja su Krishna, you can hear that flute. Ir galit girdėti fleitą. And you can take that kirtan higher and higher, deeper and deeper, more and more ecstatic. Ir galite kelti tą kirtaną, daryti jį vis ekstatiškesniu, gilesniu, saldžiu, saldesniu.
I do this. Aš taip darau. And it's ecstatic. Tai iš tikrųjų ekstatiška. And the mind becomes purified. Protas apsivalo. Because our mind is our greatest enemy. Kadangi protas yra didžiausias priešas. When the mind is not a Vaishnava. Ypatingai tada, kai jis nėra dar Vaishnava. If the mind is thinking of sense enjoyment, then the mind is our greatest enemy. Ir jeigu protas galvoja apie jausmų tenkinimą, tai jis yra pats didžiausias priešas. But when the mind is chanting a wonderful kirtan, then he's your best friend. Ir jeigu protas dainuoja patį nuostabiausią kirtaną, tai jisai pats geriausias draugas. So this practice of doing kirtan internally is called manasa puja. Ir tas, kai jūs darote tą vidinį kirtaną, vadinasi manasa puja. Manasa means internally in the consciousness. Manasa reiškia vidui, sąmonėje. And puja means puja to Krishna. Ir puja tai reiškia garbinimas Krishna. Because chanting the mantras is puja. Todėl, kad mantrų kartojimas taip pat yra puja arba garbinimas. So this manasa puja is the most powerful puja of all pujas. Ir manasa puja iš visų garbinimo yra galingiausia. According to the shastra. Pagal shastra. There's one famous story in the Bhagavatam. Yra labai įdomi istorija Bhagavatam. Not in the Bhagavatam, I think it was Padma Purana. Tikriausiai ne Bhagavatam, bet Padma Purana. Anyway, this Brahmana was in his mind doing manasa puja and he was cooking a beautiful feast for Krishna. Brahmanas atlikinėjo manasa puja ir savo prote jisai gamino nuostabią puotą viešpačiui. So he cooked 108 different preparations full of devotion and love just in his mind. Ir jis pagamino 108 patiekalus su didžiuliu atsidavimu ir meilę ir norėjo jos pasiūlyti viešpačiui. And then when he was ready to offer all of the preparations to Krishna, the deity in his heart. Ir kai jis jau buvo paruošęs viską aukoti Krishnai, devybei Krishnos jo širdyje. He had just finished cooking the sweet rice. Jis pabaigė gaminti saldžius ryžius. And he was wondering, is the sweet rice too hot? Maybe I should wait a little before offering it to Krishna. Ir jis tada suabejojo, galbūt tie ryžiai šiek tiek per karšti, kad nebūtų ją taip labai jau karšti devybei. So in his mind he thought, let me test it to see if it's too hot. Ir protis pagalvojo, na gerai, aš patikrinsiu, ar ne per karštą. So he put his finger on the sweet rice and it was too hot. Finger burnt. Ir jisai prisilietė su savo pirštu prie tų saldžių ryžių. Ir jis nudegė, buvo per daug karšti. So he took a fan and fanned it so it would cool down. Taigi jisai paėmė tokią vėduoklį ir pradėjo vėdinti tos. And then he offered that sweet rice also. Ir tada jisai pasiūlė ir tos saldžius ryžius. After he finished that manasa puja, he came out of samadhi. Ir kada jis pabaigė savo pūdžią, jisai išėjo iš to samadhi. To waking consciousness. Pabudo sąmonėje. And he felt a pain in his hand. Ir jis pajautė skausmą rankai. His finger was burnt. Jo pirštas buvo nudegęs. It was all red. Visas rausvas. Because he had touched the sweet rice in the manasa puja. Kadangi jis palietė karštus ryžius manasa puja. That's from the shastra. Ir tai prašoma shastra. Now I'm going to tell you. Now I'll tell you another story from ISKCON. Dabar aš jums papasakosiu kitą istoriją, kas įvyko ISKCON'e. One of the most famous Sankirtan parties in the history of Gaudiya Vaishnavism was the Radha Damodar Sankirtan party. Viena didžiausių sankirtanos grupių keliaujančių Vaishnavo istorijoje tai buvo Radha Damodara grupė. So the Radha Damodar Sankirtan party went to every town, every village, distributed books, did kirtan, distributed prasadam. In other words, every single day was a complete festival. Ir Radha Damodaras grupė keliavo kiekvieną miestą ir kaimą. Tenais platino knygas, gėdojo kirtanus, dalino prasadą ir kiekvieną dieną tai buvo tarytum festivalis.
So the, on one Sunday they went to a town in the south of America. Ir vieną sekmadienį jie nukeliavo į Pietų Ameriką. Where the people were very fanatic Christians. Kur žmonės buvo fanatiški krikščionys. So some fanatical Christians called the police. Ir kai kurie fanatiški krikščionys iškvietė policiją. Because the wife of the police chief, she was one of those fanatical Christians. Todėl kad viena iš tų fanatikių buvo ir policijos viršininko žmona. So she said you should lock these people in jail, stop them from this chanting, this singing and dancing. Ir tada ji pasakė savo vyrui, tu turi juos uždaryti kalėjimą, kad jie čia negėduotų ir nešoktų. So all the devotees, the police took them, including Vishnujan Swami, took them all, put them in jail. Ir tada policija tie ir visus sugrėbė ir uždarė, tame tarpe ten buvo ir Vishnujan Swami. So all the devotees were in jail. Taigi visi atsidavę buvo kalėjime. It was a big holding tank because they were just going to be there overnight. Ir tai buvo tarytum toksai didelė talpa, kurioje jiems reikėjo būti per naktį. So they were feeling very unhappy because it was Sunday and they wouldn't have their Sunday feast. Ir tada atsidavę buvo labai nuliūdę, kadangi tai buvo sekmadienis ir jie negalėjo švęsti sekmadieninės puotos. Because Sunday was when they cooked, you know, Maha Prashad, wonderful feast, and offered it to Radha and Damodar. Ir sekmadieniais jie gamindavo nuostabią puotą, valgius ir aukodavo Radai Damodarai. So someone said, well, why don't we do Manasapuja and cook the feast in our minds? Ir tada kažkas pasakė, o kodėlgi mums nepadarius Manasapujas ir savo protę pagaminti ir pasiūlyti dievybei. So everyone said, well, that's a wonderful idea. Ir kiekvienas sutiko, o, nuostabi idėja. So Maharaj said, everyone choose what preparation you want to cook. Ir tada Maharajas pasakė, pasirinkit, kokį jūs norit pagaminti patiekalą. And you cook all those, you cook those preparations in your mind. Ir tada jūs savo protę pagaminkit tą patiekalą. So everybody was cooking some wonderful preparation in their mind. Ir kiekvienas gamino protę kažkokį tai nuostabų patiekalą. Some cooked sabjis. Kažkas tai pagamino sabjį. Some cooked rice. Kažkas ryžius. Some cooked dal, some made chapatis. Kažkas dalą, kažkas čiapačius. Some made the sweets. Kažkas saldumynus pagamino. And then when everyone had finished cooking, they brought all the preparations to the pujari. Ir tada, kai visi jie pabaigė gaminti, atnešė tos patiekalus pujari. And the pujari in his mind accepted all those preparations and put them on golden plates. Ir tada pujaris priėmė visus tos patiekalus, sudėjo į auksinės lėkštės. And offered them with lotus flowers. Ir pasiūlė juos kartu su lotoso gėlėm. In his mind. Savo protę. To Sri Sri Radha Damodar. Radhai Damodarai. And then when he finished the offering. Ir kada jie pabaigė tą aukojimą. He said, now we're ready to distribute prasad. Ir jie pasakė, na dabar mes jau galim išdalinti prasadą. So he distributed prasad to all the devotees. Ir tada jie išdalino prasadą visiems tiem būsiems baktams. So they were accepting the prasad and enjoying it in the mind. Ir tada jie priėmė tą prasadą ir protę jie pradėjo valgyti tą prasadą. And they were saying, who cooked this sabji? It's fantastic. Ir tada jie pasakė, tai kas čia pagamino tą sabji? Toks skanus. And someone said, this is the best sweet rice I've ever tasted. O čia taip pat skaniausi saldus ryžiai, kokius tik esu ragavęs. Now the guards came and they were looking through the bars and they were seeing the devotees going like this.
Tada atėjo tie policininkai, saugotai, pradėjo žiūrėti per grotas, ką jie ten daro, valgo, bet nieko nesimato. And talking about how they were enjoying the different preparations. Ir kalba apie tai, kaip jie mėgaujasi kažkokiais taip patiekalais nuostabiais. So the one guard called all the other police, you gotta see this. Ir tada tas vienas policininkas pakvietė kitus, ne, teik, pasižiūrėk, kas čia vyksta. So one devotee noticed that all the police were looking at them. Ir tada vienas atsidavęs pamatė, kad... So he came up with a plate. Would you like some prasad? It's to the police. Tada vienas atsidavęs pamatė, kad žiūri į juos tas policininkas ir jisai pagalvojo, kad reikia ir jam pasiūlyti... Vieną lėkštį ir pridėjo jam. At that point, the chief pulled out his keys, unlocked it, he said, get out of here. Get into your car and drive out of my town. Tada tas policininkas pamatęs visą tą sceną, atrakino duris ir pasakė, neždinkitės visi iš čia, reiškias, nereikia čia jūsų. Paleido jos visus. This is a true story. Ir tai yra tikra istorija. And I've written about this. Aš netgi aprašiau tai. So if, of course, I wrote it in English. Aš parašiau anglų kalba. The book is called Radha Damodar Vilas. Yra knyga Radha Damodara Vilasa. But maybe some of you don't understand English. Bet jeigu kas nesupranta angliškai. But it's been translated into Russian. Ji buvo taip pat išversta į rusų kalbą. So if you understand Russian, you can purchase it in Russia if you go to Moscow or somewhere. Ir jeigu jūs galėsite įsigykite ją rusiškai Maskvoje ar kur kitur. Or maybe they sell it in Ukraine, I don't know. Galbūt Ukrainoje. So, this Manasa Puja is very wonderful. Taigi, ta Manasa Puja yra labai nuostabi. And it puts the devotees into ecstasy. Ji panardina atsidavusius į ekstazę. So, on this appearance day of Sri Krishna. Taigi, Sri Krishnas atėjimo dienos proga. Let Krishna make his appearance in your heart and in your consciousness. Leiskite, kad Krishna apsireikštų jūsų širdyje ir jūsų sąmonėje. You welcome him into your heart. Pakvieskite jį į savo širdį. My dear Lord Krishna, you please come with Radharani into my heart. Mano brangus viešpatė Krishna, ateik kartu su Radharani į mano širdį. I've made a very beautiful place for you there. Aš padariau ten nuostabią vietą tau. And I've decorated it with lotus flowers. Aš papuošiau ją su lotoso gėlėmis. Nice soft beds. Nuostabios vietos atsisėsti. A wonderful swing so you can swing together. Nuostabios supinės, kur jūs galite suptis. So let's invite Krishna into our heart so he can make his residence there with Radharani. Taigi pakvieskime Krishna, kad jisai kartu su Radharani pasidarytų ten savo buveinę. And we can make this the most wonderful Janmashtami ever. Ir padarykime šį Janmashtami pačiu nuostabiausiu, koks tai gali būti. Thank you very much. Ačiū jums visiems. Are there any questions? Ar yra klausimų? Jūs minėjote savo paskaitoje, kad kada mes įsimylėme kažką, mes norime apie jį kalbėti. Ir tame atveju su Krishna ar jausmas ateina pirma ir tada turime dalintis apie Krishna? Ar dalinantis mes gauname tos jausmus? So there's no rules. Iš tikrųjų nėra taisyklių. You just follow your heart. Tiesiog sekite savo širdim. If you want to share, you share. Jei norite pasidalinti, jūs dalinkitės.
If you want to wait, you wait. Jeigu norit laukti, laukit. It's an expression of your heart. Tai yra jūsų širdies išraiška. So you don't have to analyze it. Jums net nereikia analizuoti viso to. You don't have to bring the mind into it. Nereikia protą įnešti ten į širdį. In fact, you can keep the mind out of it. Iš tikrųjų, protą laikykit kur nors toliau nuo viso to. Just follow your heart. Sekit širdimi. Follow the love. Sekite meilę. Wherever the love goes, you go there also. Kur tik meilė eina, ten ir jūs eikit. And don't analyze love. Ir nesistengit išanalizuoti meilės. Because that spoils it. Kadangi ta analizė gali sugadinti ją. Love should be completely free and have complete freedom. Meilė turi būti laisva, visiškai laisva. Complete freedom to express itself in any way it feels. Kad ji galėtų išreikšti save tokiu būdu, kokį jinai jaučia. No analyzing, no rules, no regulations. Nėra analizės, nėra kažkokių taisyklių, draudimų. That's the spiritual world. Tai yra dvasinis pasaulis. Spontaneous loving expression. Taigi spontaniškas meilės išsireiškimas. In Goloka Vrindavan, no one's analyzing these things. Goloka Vrindavanoje niekas neanalizuoja tų dalykų. They just follow their heart. Jie seka savo širdim. So you can follow your heart. Taigi jūs sekit savo širdim. Because you can trust your heart. Kadangi galite ją pasitikėti. Don't follow your mind. Nesekite protų. Because you can't trust your mind. Kadangi protų negalite pasitikėti. The mind is chanchal, it's flickering. Protas yra bėgiojantis čančala. You can't trust the mind. Negalite tikėti jo. So follow your heart. Taigi sekite širdim. Okay. Thank you very much for the inspiration. And I wanted to ask how should we feel or understand the fact that Krishna's holy names are the same that Krishna. How to understand or how to feel that? Kaip suprasti, kad Krishna ir Krishnos vardai yra viena? You don't have to understand. Jums nereikia suprasti. I give you an example. Duosiu jums pavyzdį. We've all had a headache. Mes visi kažkada turėjom galvos skausmą, skaudėjo galva. The material world is just one headache after another. Materialus pasaulis tai yra vienas po kito einantis galvos skausmai. So you go to the pharmacy and you get a headache tablet. Ir nuėję į vaistinę jūs galite įsigyti vaistų nuo galvos. You take that tablet, the headache goes away. Išgėrite tabletę ir skausmas tarytum praėjo. You don't understand how it works in the body. Iš tikrųjų, jūs net nežinote, kaip kūne visą tai suveikia. You don't understand what is inside the tablet. Ir net nesuprantat, kas ten toj tabletėje įdėta buvo. You don't have to. Ir jums nereikia. If you know or you don't know, makes no difference. You still get the result. Ir žinot, ar jūs tai ar nežinot, jūs tiek gavot tokį rezultatą. You can understand the holy name or not understand the holy name. Jūs galite suprasti šventą vardą, galite nesuprasti jo. Makes no difference. Nėra skirtumo. You get the same benefit. Gausit tą pačią naudą. Because it's pure sound vibration. Kadangi tai yra tyra garsinė vibracija. And that sound vibration unleashes unleashes, what's another word, Kishore? Releases that love that's been trapped and blocked up in your heart. It brings Yes. it out. Ta vibracija tiesiog išlaisvina tą meilę ir leidžia jai būti veikti. Opens the heart chakra. Atidaro širdies čakrą. And you feel love for Krishna. Ir jūs jaučiate didžiulę meilę Krishna. Your hair stands on end. Jūsų plaukai stojasi piestu. Tears come to your eyes. Ašaros pasirodo akise. You experience perspiration. Jūs prakaituojat. You feel hot. Jums karšta. Your heart starts pounding. Ir jūsų širdis plaka. You don't have to understand that. Ir jums nereikia vis to suprasti. Your knees may feel weak. Jūsų kelis gali jaustis silpnas. It's love for Krishna.
Ir tai yra meilė Krishna. What's to understand? Ir ką čia daugiau suprasti? Does a mother have to go to university to learn how to love her child? Ar mama turi praeiti universiteto mokslus, kad suprastų, kaip mylėti savo vaiką? Do you have to learn how to be a mother? Ar jinai turi išmokti, kaip būti mama? What's to understand? You just follow your heart. Nieko čia nėra ką suprasti, tiesiog sekti reikia savo širdim. When Lord Chaitanya asked Ramananda Roy, what is the essence of the highest dharma? Kai viešpats Čaitanya paklausė Ramananda Rajos, kokia gi dharmos esmė? Ramananda Roy started quoting all different verses from Shastra. Ir Ramananda Raja pradėjo cituoti įvairiausius posmus iš Šastros, iš šventraščių. And every shlok that he quoted, Lord Chaitanya said, it's external. That's go deeper. Kiekvieną citatą, kai tik jis pasituodavo, kažkas ten pasakydo, o tai išoriška, keliaukim giliau, einam giliau. So then finally, Ramananda Roy said, Gyan shunna bhakti sarva sadyasar. Devotion devoid of any mental gyan, understanding. That's the essence. Ir jis pasakė, kad atsidavimas yra visiškai kas kita nuo bet kokios gyanos ar žinojimo. Tiesiog reikia sekti širdimi. And then Lord Chaitanya says, now you're on the right track. Deeper, go more, go further. Ir tada viešpats Chaitanya pasakė, taip, dabar tu ant teisingo kelio, einam giliau, dar giliau. And Ramananda Roy started speaking about the gopis' love. Ir tada Ramananda Raja pradėjo kalbėti apie gopių meilę. The gopis don't know any Sanskrit shlokas. Ir gopės nežino jokių sanskrito šlokų. They haven't studied the shastra. Nestudijavo jokių šastrų. They don't even know that Krishna is Bhagavan. Jos netgi nežino, kad Krishna yra Dievas. All they know is that they love him. Ir visa, ką jos žino, tai kad jos myli jį. That's it. That's all you need to know. Taigi viskas, ką jūs ir turite žinot. You just follow your heart. Sekite savo širdimi. This process is simple if you think in a simple way. Taigi tas procesas yra paprastas, jei jūs sekate paprastai. Like Prabhupada said, and if you try to make it complicated, you lose the whole point. Bet šitą Prabhupada sakė, tai jeigu jūs viską darot komplikuotai, sudėtingai, tai jūs prarasite esmę. The truth is very simple. Tiesa labai paprasta. Illusion is very complicated. Iliuzija labai sudėtinga, komplikuota. Okay. Hare Krishna. Anything else? Gal dar kas? Yes. I'm also one of the amongst millions of Indians. We have heard your kirtan and bhajan. Sentence by sentence, I will translate. Okay. I'm one of the amongst one of the Indian millions. Aš esu vienas iš tų milijonų į Indijos gyventojų. Who has heard and listened the kirtan of? Kuris taip pat girdėjo Vaiyasaki Prabhu kirtanus. It's true that we lost our mind and heart when we hear the kirtan of Vaiyasaki. Tai yra tiesa, kad mes iš tikrųjų prarandam savo ir širdį, atiduodam ir protus, kada girdim kirtanus Vaiyasaki Prabhu. Just me, it's our feeling, and I have seen many in our society, and me also, when we hear the kirtan and we listen, we tear off. Ir aš taip pat daug kartų mačiau, kad žmonės, klausydami tos kirtanus, verkia. Since 12 years, I'm still listening, maybe in big, busy metro cities of Delhi capital, wherever I go, and I was in depression 12 years back due to some disaster in my family. Ir aš vis klausau jau 12 metų, nežiūrint į tai, kad aš
būnu dideliuose miestuose, tokiuose kaip Delis, ir taip pat prieš 12 metų aš buvau gilėję depresiją dėl įvykių su šeima. None of the temple I got so peace when I started to listen, started to attend ISKCON temple and listen the bhajan of Vaiyasaki Dasji. Ir aš pradėjau lankytis ISKCONO šventyklose ir ypatingai kada pradėjau klausytis Vaiyasaki Prabhu kirtano, aš įgijau ramybę. It's so melodious that we reach up to the extreme level where our heart and mind does not work. Sometimes stop the car and started to tear. Tai taip melodinga, taip gilu, kad paliečia didžiausias gelmes ir netgi važiuojant aš tiesiog sustoju mašinoje ir verkiu. This type of the devotion and rhythm and I cannot say we have not heard from our like soil, you know. I say that it's truly devotion. Ir aš tikrai esu įsitikinęs, kad tie garsai yra tai tikras atsidavimas. So how and where from, I mean, how he get that type of rhythm, I would like to ask. Is kirtan rhythm. Rhythm is internal energy. Where he gets. Ir aš norėjau paklausti, kur jūs gaunate tokį įsikvėpimą, šitą energiją? Well, it doesn't come from me. Tai neteina iš manęs. It's by Prabhupada's mercy. Tai yra Prabhupados malonė. And because Prabhupada's giving his mercy, ir kadangi Prabhupada duoda savo malonę, Krishna's giving me a tiny drop. Ir tada Krishna taip pat duoda tokį nedidelį lašelį. But that drop is so nectar. Ir tas lašelis yra toks nektariškas. That it seems to me like an ocean. Ir man atrodo, kad jis tarytum didžiulis vandenynas. This is the power of Krishna Nam. Tai yra tokia Krishnos vardo jėga. So I said earlier, I dedicated myself to the kirtan and the prasadam. Aš sakiau jau anksčiau, kad aš paskyriau save kirtanui ir prasadui. And then everything else came automatically. Ir visa kita kažkaip automatiškai atėjo, atsirado. The mantra does all the work. Ir mantra būtent ir padaro visą darbą. It does all the purification. Viską valo. It opens the heart. Atveria širdį. Makes the mind peaceful. Nuramina protą. It fulfills all our spiritual desires. Išpildo mūsų visus dvasinius troškimus. The mantra is everything. Ir mantra yra viskas. Even the spiders are attracted. Netgi vorai atėjo pasiklausyti paskaitos kirtano. That living entity is coming to offer puja to Krishna on his appearance day. Ta gyvasybė atėjo pasiūlyti puja Krishnai tokią nuostabią dieną. Hare Krishna, that reminds me of a Prabhupada lila. Hare Krishna. Tai primena vieną iš Prabhupados lilų. So when before Prabhupada came to the western countries, he was living in the Radha Damodar Mandir in Vrindavan. Ir prieš atvykstant į vakarus, jo Prabhupada gyveno Radha Damodaros šventykloje. So in his room there was one spider. Ir jo kambaryje buvo toks irgi vienas vorelis. But the spider stayed up by the ceiling. Ir jis visada kabodavo prie lubų. He didn't come down and disturb Prabhupada on the ground. Jis nenusileisdavo ant žemės ir netrukdydavo Prabhupadai. Now there was one Vaishnava, one very senior Vaishnava, he used to come and have Harikatha with Srila Prabhupada. Ir buvo vienas toks vyresnis Vaishnava, kuris atvykdavo pas Prabhupada ir dalindavosi katha. So he was very much inspired by Prabhupada, so he said, I want to do some seva for you. Ir jis buvo labai įsikvėpęs šilas Prabhupados veikla ir pasakė, aš noriu tau pasitarnauti kaip nors.
So he said, let me come every day to clean your rooms. Ar galėčiau kiekvieną dieną ateiti ir išvalyti tavo kambarį? So Prabhupada said, okay, you can come and do that seva. Ir jis pasakė, gerai, ateik, tarnauk taip, jei nori. So the first day he came, he was very enthusiastic. Ir pirmą dieną jis atėjo ir jis buvo labai entuziastingas. And he was sweeping and putting the water down very nicely. Ir jisai šlavė ir vylė vandenį ir plovė ten viską labai gražiai. But then on the ceiling he saw the spider webs. Ir ant lubų jis pamatė tuos voratinklius. So he took his broom and he cleaned the whole ceiling. Ir jis paėmė su šluota, nuvalė ten tos visus voratinklius. Then when Prabhupada came back and he looked around, he looked up, where was the spider? Ir kai Prabhupada grįžo, jis pasižiūrėjo viršų ir paklausė, o tu kur tas voriukas dingo? You disturbed the spider, he said to the man. Tu, reiškia, su... Sutrikdėjai šitą vorą. He was living peacefully there. Jisai labai taikiai ten gyveno. He was hearing me chant the Maha Mantra. Jisai klausėsi, kaip aš kartuoju mantrą. So the man said, oh, I'm very sorry, I was just trying to do some seva for you. Ir tada tas atsidavęs labai atsiprašinėjo, aš tik tai norėjau tarnystę padaryti. So this man, he told this lila, he told this story. Ir tas žmogus papasakojo tą istoriją. And he was saying, Prabhupada was such a Vaishnava, he had so much feeling even for the spider. Ir jis pasakė, kad Prabhupada buvo toks vaišnavas, kad jis turėjo tokius jausmus, kad buvo labai maloningas netgi tam voriukui. So he was glorifying Prabhupada this way. Jis taip šlovino šilą Prabhupada. That he was giving his mercy not just to the human beings, but even to the spider. Jis netgi ne tik dalino savo malonę žmonėms, bet netgi voreliams. So that reminded me of this lila. Taigi tas vorelis priminė šitą. Hare Krishna. Lila Prabhupadas. So what is the next program? Cultural